38 metų krepšinio treneris Paulius Juodis sugrįžo darbuotis į gimtąją Lietuvą. Pastaruosius keturis sezonus užsienio kipose patirties įgavęs strategas stojo prie kėdaių nevėžio klubo vairo. Pasak trenerio, jam prioritetas visada buvo darbas Lietuvos komandose. Aš jau ir perništikus stengiausi ieškoti, sakykime, komandos Lietuvoje, bet dėja nepavyko jos surasti, teko išvykti į egzotišką šalį, pakeliau truputį į pamatyt. Kitokio krepšinio, sakykime, bet visada aš manau, kad kiekvienam lietuviui treneriui, tiek ir žaidėjai, prioritetas, sakykime, yra visada būt žaisti, dirbti namuose Lietuvoje. Tai mano lygiai tas pats. Kedainių komandoje treneris tikisi pritaikyti savo žaidimo filosofiją ir suderinti greitą bei protingą krepšinį. Kadangi esam pakankamai jauna komanda, yra keletas ir patyrusių žaidėjų, tai sakykime, stengsimės. Išlaikyti tą tokį balansą tarp greito ir tarp protingo žaidimo. Tai stengsimės kaip įmanoma kontratakuoti, bet kaip aš ir žaidėjai minėjau, mes turim atskirti greitą žaidimą nuo skuboto. Tai, tai sakykime, ieškosim ir ieškom dar to balanso tarp, tarp greito, akiai gražaus krepšinio, bet tuo pačiu ir protingo krepšinio poziciniam žaidimui. Praėjusį sezoną Juodis praleido egzotiškoje Saudo Arabijoje ir buvo pirmasis ten dirbęs mūsų šalies treneris. Pasak trenerio krepšinio lygis ten tikrai aukštas, o ypač geros sąlygos sudaromos legionieriams. Kažkokią pirminę informaciją iš tikrųjų turėjau, teko konsultuoti, sakykime, ir su treneriu Lukošiu, kuris dirbo Kuveitė, taip pat treneris Daris Dikčius taip pat buvo Kuveitė, sakykime, truputį apšvietė apie tuos kraštus, ko aš ten turėčiau laukti. Ką sakykim daryti, ko nedaryti, bet Saudo Arabijoje, tai sakykim, buvau pirmas, aš lietuvis treneris. Krepšinio lygis, sakykim, mane nustebino. Na, pakankamai aukšto lygio krepšinis. Saudo Arabijoje pagal reglamentą galima registruoti du užsieniečių žaidėjus, visi kiti turi būti vietiniai. Tai dažniausiai būna amerikiečiai ir sakykim, tiem legionieriam amerikiečiam yra skiriamos tikrai nemažos lėšos, perkami stiprų žaidėjai, kaip jie vadinami tempintis tie žaidėjai. O toliau priklauso labai nuo daug, daug kitų faktorių, kokius tu turi vietinius žaidėjus, kaip jie sulimpa į kolektyvą. Toks o tas yra Arabijos krepšydis. Treneriai kiek nustebino, kad Saudo Arabijoje strategas nėra pagrindinis komandos formuotojas ir į jo nuomonę atsižvelgiama mažai. Komandos pasirinkimo ciklas taip pat nebuvo toks, prie kurio dažniausiai pratusios Europos komandos. Pirmas dalykas, kas nustebino mane, kad, sakykime, ties komandos komplektacija aš... Dirbau su tuo, ką turėjau. Sakykime, kas man buvo pateikta. Aš negalėjau ten kažką tai rinktis, kažką tai pageidaut ar dar kažką. Komanda buvo tokia, kokia jinai buvo ir su tai žmonėm aš turėjau dirbti. Kitas dalykas - pasirengimo cinkle, sakykime, pradėjus reikalauti, nereikalauti, o tartis, kad kada mes čia žaisim kažkokias pasirengimo rungtynės, sakykime, iš klubo vadovybės buvo mes, nesakome, mes nežaidžiam tų, tų priešsezoninių rungtynių, mes tik tai sportuojam, o po to. Jau, jau pradedam žaisti. Kaip žinia, toks supratimas iš tikrųjų kitoks. Be abejo, trūksta, sakykime, profesionalumo tiek klubos vadybos reikaluose, bet iš tikrųjų aš sakau, aš žinojau, kur aš važiuoju, koncentravausi, sakykime, ties krepšiniu, ties tiesioginiu savo darbu. Ir... Dirbau tą darbą. Jodžią treniruotos medinos ogudėkipos valdžia priklausė vieninteliam klubo savininkui, kuris ne tik skyrė lėšas, tačiau bet kuriuo metu galėjo iš komandos pašalinti neįtikusi žaidėją. Klubo savininkas, sakykim, mūsų komandos baraleliai turėjo ir krepšinio, ir futbolo klubą savo. Tai jam ten jis skyrė tam dalį pinigų ir, ir sakykim, jeigu jam kažkas nepatiko, jis gali pasakyti, man tas žaidėjas nepatiko, mes pakeičėm kitą žaidėją. Na, jis buvo savininkas. Čia labai Tinka ta patarlė, kas moka pinigus, tas užsako muziką. Nors lietuvis turėjo pasiūlymą Saudo Arabijoje likti ilgiau, tačiau šią galimybę vertino kaip nuotykį, o prioritetas kyrė Europos klubams. Egzotiškoje šalyje treneris susidūrė ir su kultūriniais skirtumais, prie kurių reikėjo laiko prisitaikyti. Aš gal pats nenorėjau iš tikrųjų likti jau, nes, kaip jau minėjau, vis tiek prioritetas būtų vis tiek Europoje, o lietuvos klubai. Taip, egzotika iš pradžių buvo kaip ir pačiam įdomu pažinti ir kultūrą. Aš tai vertinu, iš tikrųjų tokį kaip gyvenimo nuotykiai pamatyti, sakykim, tą šalį, kuri yra net uždara šalis, tai paprastai Saudarabijoje net nenuvažiuosi, sakykim, nuėjęs į ambasadą vizas negausi. Jis yra uždara valstybė, musulmoniška, pats pat lopšys, sakykime, musulmonų, tai medinos miestas, tai kaip jūs žinot, yra dušventi miestai, meka ir medina, tai vat, aš dirbau medinoje. Sakykime, nuo pat pradžių žinojau, kad praleisiu maksimum vieną sezoną. Meluočiau, jeigu sakyčiau, kad to kultūrinio šoko nebuvo. Jis buvo. Jis buvo. Tas toks adaptacinis laikotarpis truko gal mėnesį, kažkur tai sakykime, o pato jau. Tai supranti kaip savaime suprantama dalykai ir, ir, sakykime, plauki pasrovį ir neklipidėmėsi. Per savo karjerą jaunas treneris jau dirbo pasvalio pieno žvaigždžių, klaipėdos Neptūno, Raplos bei Kijevo būdivelnių ekipose. Būtent su būdivelnių klubu juodžiu jau teko paragauti ir Eurolygos duonos. Todėl ir dabar strategas neslėpia, kad jos vajonė ten vėl sugrįžti. Ta Eurolygos virtuvė teko pamatyti šartai ir tikrai nėločiau. Jeigu nesakyčiau, kad, kad aš norėčiau ten grįžti ir, ir dirbti su pačiais geriausiais. Taip, svajonė tokia yra. Pastaruoju metu stipriausiuose užsienio lygose įsitvirtina įtin mažai trenerių iš Lietuvos. Kodėl taip yra pasvarsta ir trenerius Juodis? Mes gal lietuviai, sakykime. Treneriai esame labai kuklus, gal turbūt čia mūsų genuose yra visų lietuvių. Pasakysiu tiesiai, išviesiai mes nemokam parduoti savęs. Mūsų kaip trenerių turbūt yra, yra, yra pagrindinė bėda, kodėl mes netreniruojam gal aukščiausiam lygiu ar dar kažką. Tai aš tai galvoju, čia mano asmeninė nuomonė. LKL televizija juodai atskleidė ne tik savo žaidimo filosofiją, bet ir trenerių idealus, iš kurių semisi patirties. Visada stengiuosi tiek gyvenime, tiek, tiek sakykime, profesiniais ryti išlaikyti tą balansą ties demokratija ir diktatūra, tai sakykime, paimta tokį aukso vidurį, kada neperlenkiama nei į vieną kraštitinumą, nenaeinama nei į kitą. Aš bent jau taip stengiuosi, kad išlaikyti, sakykime, tarp griežtumo ir eiklumo ir, sakykime, tarp demokratijos nu, su žaidėjais, kada gali pasitart, kažką tai išklausyti jų nuomonę. Tokia ir filosofija. Labai stengiuosi iš kiekvieno trenerio paimti kažką tai gero, sakykime, kaip aš suprantu krepšinį ir kas tiktų man. Aš neprisirišu, sakykime, prie vieno kažkokio treneriu, kad va būtent tas yra mano idealas. Europos krepšinį labai man imponuoja Davido Blato darbas, bet tuo pačiu metu labai imponuoja ir Želko Bradovičiaus. Jo griežtumas, jo reiklumas, kaip minėjau, iš tikrųjų, sakykime, tarpinis variantas tarp šitų dviejų trenerių. Būtų, sakykime, mano idealas treneriui. Norite neatsilikti nuo lygos naujienų, steikite LKL Facebook'e.